panašu, kad valdantieji nerado kito būdo, kaip reaguoti, kaip pasiruošti rinkimams, jie turėjo būti va, tas toksai, rusai puola tas variantas, uždarant sieną su Baltarusija ir panašiai. O dabar, o kaip bus dabar? Vagneris liko be galvos, be visos vadovybės praktiškai. Ir tai dabar tos sienos uždarimas, jisai, kaip jūs mano, turi prasme, ir ar, nes daug kas vertina tą sienų uždarimą, kad Lenkijoje rinkimai jie tą daro, ir čia mūsiškiai, kadangi nusižiūrinėja paprastai nuo Lenkų kokius nors ten gerai veikiančius būdus pasididinti populiarumą, mėgina nusirašyti. Valdžia paprastai yra labai inertiška ir ypač, kaip jūs sakot, kada rinkimai artėja, tai aš neatmesčiau tos galimybės, kad net Vagneriui pasitraukus iš Baltarusijos, nes jie dabar kaip tik bando išvažiuoti, o Baltarusijos KGB to padaryti neleidžia, tai netgi pasitraukus greičiausiai noras uždaryti sienas ir rodyti, šiek tiek situacija rimtesnė, negu jinai realiai yra, tai tas noras gali išlikti. Nes iš ties prisiminkim, kaip Lietuvoje ilgai tęsiasi nepaprastoji padėtis, taip, kuomet vėlgi prisidengiant karu Ukrainoje, kai jokia kita valstybė neturėjo visoje teritorijoje nepaprastosios padėties, Lenkija sienas su Ukraina turi, tai pas juos tik pasienyje yra nepaprastoji padėtis. Pas mus buvo visoje šalyje, nors mes daug toliau negu Lenkijos pasienis. Tai, tokių bandymų pamanipuliuoti greičiausiai atsiras ir Bilotaitė matyto savo gražios šilkinės uniformos. Nepadės dar taip lengvai į spintą ar į drabužinę kažkur. O žiūrėkit dabar, va tas momentas, kurį čia pagavo, kad buvo perkirpta ta, buvo išjungtas iš viso stebėjimas, kai buvo tiesiog nepamatyta, kai kažkas tai priejo, perkirpo, praėjo sieną, visą elektrą išjungė. O mes sumokėjom kažkokius tai neįtikėtino dydžio pinigus už tą dratą palei sieną. Na, man irgi labai tas paaiškinimas. Kaip galima išjungti? Aš nesuprantu, kaip tai, kai ant vieno laido visa siena, 1000 beveik kilometrų? Mato trūta, taigi sako, kad ten tam 10 kilometrų saugojo paukščiukus ir žvėrelius. Nežinau, pelkiai, kiek ten paukščių, aišku, yra žvėrelių, tai ten gal gyvatės daugiau vaikšta. Bet jos ir per vėlas pralystų matyt. Bet man tai irgi paaiškinimo aš nelabai logiško matau, nes tie žvėreliai, jeigu jie saugai, tai jie visur vaikšto, jie tikrai nebėgs iki čepkelių raisto ar iki kur ir neieškos kelio to 10 kilometrų laisvo tenai. Matyt, kažkokios kitos priežastys buvo, šiais laikais pelkėsi jau žmonija įvaldžiusi statybas, tą statybą galima vykdyti. Aš nenoriu sakyti, gal kažkoks ta kelias kontrabandininkams buvo paliktas per pelkės, nes pagal tai, kad ten ateina žmonės pakarpyti laidų, taip, tai greičiausiai prieiti yra visai lengvai galima, nes kitaip jie neprieitų su žirklėmis. Tai bet aš tėjau, čia taip yra. O žiūrėkit, ir jinai išeina po to, kai jau visur pradeda apie tai kalbėti, tai jinai išeina ir pasako Bilotaitė, kad čia ne pirmas atvejis. O čia taip, toksai, ai, buvo ir daugiau. O kas čia per ai? Ir mes tos, iš viso kaina tos sienos, to iš tikrųjų apgailėtinai vėlinio daikto, mes žinom ar ne? Galutinę. Mes tie galutinę, kaip skelbiama, žinom ir jinai ne per daugiausiai išbrango, ties tai jau reikia pripažinti, nebuvo to nuo didelio nuokrypio, nuo planuotos kainos iki realizuotos kainos, bet aišku, jos tas gynybinis pajėgumas, jeigu statant pasirodo, kad yra skilių, tai aš jau pradedu pati savęs klausti, o kiek dar jie kur nors pelkėse paliko landų gyvūnams ar kontrabandininkams ar dar kažkam, nes šiaip jau pristatant, kad ir Seimo nariams, Seime, tai apie tuos 10 kilometrų pelkėje, tai tikrai niekas nekalbėjo. O tai kiek jinai kainavo finale? Jūs gal skaičių prisimenat? O žinokite, neatsimenu ir bijau sumeluoti. Aišku, gerai, tada čia apie 150 milijonų gal be visos įrangos, tik tai vėlai
Bet čia reiktų pasitikrinti. Nes man tai yra keista, kad galima va taip visą ją ir tokią palikti be prasme. Per vienoje vietoje čirkštelių žirklėm. Na, čia labai, labai neapdairiai buvo padaryta, dėl to sakau, aš manau, kad tokie neapdairumai atsiranda neatsitiktinai ir ta pati reakcija, kad nebuvo nuostabos, ne, jinai rodo vėlgi, kad ta problema daug maž žinoma ir nujaučiama buvo. Tai, na, kada bandai barikaduoti du pasienio punktus su blokais, šunkelius uždarinėti, o ir sakai, kad yra saugumo didinimas, tai tie 10 km pelkės, nieko neužbarikaduotos ir neprižiūrimos iš esmės, tai kelia tikrai labai daug klausimų. Jūs šiandien kreipėtės šiaip retoriškai į konservatorių partiją dėl pono Simono Strelcovo demaskavimo, kada Šiaulių rajono taryboje paaiškėjo, ar ten savivaldybėje paaiškėjo, kad ponas Strelcovas su žmona ir žmonos drauge kaip ir pasisavino Japonijos paramą Ukrainai. Tokius suorganizuodamas feikinius kažkokius tai kursus, ten coachingas ir visokie kitokie dalykai. Ir dvi ponios vat jiem ir pasiglemžė virš 30 tūkstančių eurų. Tai dabar jūs iškėlėte klausimą, ar jie ten kaip nors konservatoriai daugiau reaguos. Tai vat aš dabar jau žiūrovai mato, aš jums papasakosiu, ką jie mato dabar ekrane. Aš tiesiog pasieškojau pas poną Strelcovą, nes irgi nežinau, kas jisai toksai yra, jisai pasirodo žydų gaono vardo žydų muziejaus direktorius ir jo ryšiai yra stebėtini. Va čia vienoje vietoje jisai pirmoje eilėje sėdi su kultūros ministru, JAF ambasadorium, Emanueliu Zingeriu, ponia Kuklianski ir visur jisai, visose vietose jisai toksai integruotas į visą elitą, kad ar jūs tikitės, kad tokių, va, ir dabar va, dar vienas dalykas, aš čia pririnkau jo, jisai su visais čia yra, su netgi su Baideno ten paskirta visokių ten paveldo saugotoje, su, nu, su visu įmanomu, įmanomais įtakos žmonėmis. Kaip jūs manote, ar tas dalykas kaip nors turės įtakos vertinimui šito, ar iš viso bus vertinimas šitos situacijos? O pavogti pinigų iš galimai pavogė pinigus iš ukrainiečių? Na, panašu taip, nes 30 tūkstančių yra labai daug, o čia kučių, kuriuos taip tapinas mėgsta, bet šį kartą nepasigėdo, tai čia kučių nėra ir įrodyti, kad ten buvo pirktas prekės ar suteiktas paslaugos praktiškai neįmanoma, dar priminsiu, kad ir klastojimo požymių yra, nes savivaldybės tas išrašas japonams, kuris buvo pateiktas, yra pasirašytas asmens, kuris neegzistuoja toje savivaldybėje. Kur ataskaita tokia primityvi buvo pateikta, sukėlusiems japonams daug klausimų. Tai tikrai tokių abejonių, ar ten nėra dar kažkas bandyta paklastoti. Iš tikrųjų kyla ir kyla labai didelių, bet man tai keisčiausia yra partijos reakcija, nes jos iki šiol negirdėjo. Ne. Partija, kuri labai greitai reaguoja į bet kokį neskaidrumą, jeigu kažkas padaro čekučius kažkur. Dabar narys pats pasakė, kad jisai stabdo narystę. Aš manau, kad jisai, būdamas dar Gaono ten muziejaus vadovas, labai greitai tą narystę atsistatys ir greičiausiai japonai liks kalti už tai, kad jie blogai padėjo, žinant konservatorius, bet tikrai pačios partijos reakcijos jokios, nors situacija yra nepavydėtina. Jisai tikrai yra, na, švelniai tariant, amorali, kuomet iš karo pabėgėlių yra iš esmės jiems skirti pinigai, panaudojami neaišku kokiu tikslu,
tas pilietis sugebėjo pateikti vienų mokymų nuotraukas, kur sėdi gal 10 žmonių ir vienas vyras kalba, ne, ir ten nesuprasti, kur tas mokytojas, kurios gavo lėšas arba kursų vedėjos yra dingusias. Tai, na, aš manau, kad teisėsauga tikrai susidomės, nes ir taip linkėčiau, kad susidomėtų. Antra vertus, labai keistai atrodo, kaip pinigai pervedami savivaldybei, o savivaldybės tarybos narys sugeba kažkaip juos panaudoti savo žmonos samdymui ir jos draugės, ne dar samdymui. Tai čia interesų konfliktas. Vėlgi matosi, bet dėl to kreipiasi ne patys konservatoriai FTE, kad kreipiasi koalicijos partnerė, neatsiranda iš šalies jėga. Tai man tas konservatorių tylėjimas, tikrai aš suprantu, kad jis tai turėjo daug ryšių ir matyti tas užčiaupė šiek tiek tą reakciją, nes partija turėtų pasakyti, kaip jinai vertina, kuomet jos nariai Ukrainai skirtą paramą pradeda švaistyti ir į savo kišenės kažkaip susižeria. Na, ir svarbiausia, tai kaip ten aiškėja, kad tos ponios, kurios organizavo komunikacijos ir visokius koučingus bei saviugdos pamokas, tai jos nieko, jokios lyderystės mokymų. Čia ukrainiečiams pabėgėliams labai reikia lyderystės mokymų. Tai jo, irgi 16 paskaitų ir ten tūkstančiais einantys tie pinigai. Tai, bet... Vat visa šitas dalykas, na gerai, tai o ką čia galima rasti? Tik tai, kad buvo, nebuvo, klastojo, neklastojo, surasti ten kažkokiu tai ukrainiečių, kurie patvirtins. Na vis tiek tokiuose renginiuose aš pati dirbau universitete ir tekdavo vesti seminarus, tai turi būti, paprastai yra fiksuojama parašais dalyvėje, ne, žmonės pasirašo, yra kažkoks atsekamumas. Šiuo atveju aš suprantu, kad to atsekamumo nėra, nors taip pagalvojus, kad jeigu ten 16 mokymų vienos rūšies, 16 mokymų kitos ir ten tų mokymų tikrai turėjo būti labai daug, tai, na, matyt, prokuratūrai, jeigu neįvalia parodys, nesunku apsiklausti ir tų vietovių nuomotojus, ne, direktorius, valytojas ir pasižiūrėti, ar ten tikrai tie 16 užsiėmimų buvo. Čia ne vienas, ar ne du užsiėmimai, kur kažkas dar gali nepastebėti. Vis dėlto įstaigo, jeigu vedi kokiuose kultūros namuose 16 užsiėmimų, tai tą dalyką, ypač tokiuose miesteliuose, tai atsimins dar porą metų po tų užsiėmimų. Tai, na, aš taip tikiuosi, kad ar savivaldybė pati, kiek suprantu, to ryšto turi, ar kažkas kitas, matyt, prokuratūra paragins, jeigu jie patys nebesusipras. Ne